Štai pirmasis dėjimas šiandien. Ir efektingų dėjimų Kėdainių Nevėžio taškų sąskaitą atidaro Rolandas Jakstas. Geitsas iš viršaus. Vaidotas Valkus. Žiūrėkit, kas deda kamuolį į krepšį. Evaldas Dainys iš viršaus. Robertas Jevtokas kala kamuolį iš viršaus. Palacio gudriai sužaidžia ir krauna kamuolį iš viršaus Tautvydas Lydekai. Nelabai matosi kokio nors atakos tęsinio ir praranda kamuolį kėdainiečiai. Arnas Butkevičius viską užbaigia pakankamai efektingų dėjimų. Praranda kamuolį dabar Alyvas, greita ataka, Mindaugas Kuzminskas. Dar vienas dėjimas iš viršaus. Vitalijus Liutičius puikiai ataką surezgė dabar su Laurynu Samėnu. Iš karto ilgas, rezultatyvus, geras perdavimas. Žalgiris dabar taškus pelnantis dėjimu. Mindaugas Kuzminskas. Mindaugas Kuzminskas. Dėjimas iš viršaus. Arnas Butkevičius nuskuba į greitą ataką ir užbaigia viską dėjimu. Niekas Malašauskui nepadeda ir tiesiog perima kamuolį iš jo Dainys. Pražangos tikrai nebuvo, o Dainys dar kartą kala kamuolį į krepšį. Sumaištis po krepšiu, ne tik dėjimas, bet dar ir vienas baudos metimas. Iš viršaus, pirmas toks trižuojantis Jansi Geitso dėjimas. Dabar perimtas kamuolys. Vaidotas Valkus mažina skirtumą iki 4. Kupšas dėjimas iš viršaus. Koks Giedriaus perdavimas Mikalauskui. Rakauskas kala kamuolį į krepšį iš viršaus. Čia Gailius įspūdingai įkrauna kamuolį į krepšį iš viršaus. Koks blokas dabar čia Deividui Gailiui. Blokuojamas Artūro Voleikos metimas. Šarakauskas žaidžia 1-1. Gauna štai tokį stogą nuo Šarūno Beniušio. Čia blokas Lydekos. Kadžiulis po krepšių blokuoja jo metimą Šarakauskas. Ir čia tiesiog pasiunčiama žinutė Laurynui Samėnui, jog čia yra Evaldo Kairio teritorija. Jokių šansų. Tiesiog. Rolandas Alievas gauna bloką ir paskui prasižengia. Punkauskas blokuoja jo metimas, Simas Anderis Venė, gražus epizodas čia. Deividas Gailius dar 5 sekundės šiai atakai, Aurelikas blokuoja jo metimą. Deividas Gailius. Spūdingas Kiaušo blokas Ragauskiui. Dar žvalgytis į laikrodį anksti, o čia fantastiškas Lauryno Samėno metimas. 3 taškai ir pražanga. Būtent tokio Lauryno Samėno reikia Šiaulių komandai. Zupčičius laisvas iš pusiau kairio taško atsako taip pat tolimų metimų. Tai yra beje pirmasis taiklus Lietuvos Ryto tritaškis šį vakarą. Malašauskas iš toli laisvas. Meta ir pataiko Paulius Malašauskas. 3 sekundės. Reikėjo mesti. Jomantas suspėja su Sirena pataikyti nuo lentos. Gynėjas.
visi lyg ant sparnų, dabar labai aktyviai gynasi. Kokį metimą taiko Paulius Dambrauskas.